Pranskyte, Tauragė. Laumės supa vaiką. Senojo būdavo laumė. Tokį žmonės, tokį bėdį vienut gyveno. Turėjo vaikiuką jau nedidelį, šinavo. Dabar reikšyną grįb. Atsineši vaiką su vaike, su visu pakrumba, kamenai grieb. Griebi, davi ant šieną. Išvarga, nuvarga. Vakarė reik bėgti karvių melžt, vakarinį virti, kiaulių šerti. Parbėga namy, dirb, vargs. Dabar sako, o Jėzus Marija, juk vaiką užmiršau po krūmų pakabimus. Atgal bėg, jau sutemo. Žiūr, kalomas apstuojusiasi su. Čiūčia liūda, mažulėlis. Čiūčia liūda, paliktasis, užmirštasis. O sup. Prieja. Tuo slomėsi pabėga, o priedžiusias apdirbusias ten vaiką gražiai, ką neklausk. Parsineš numy, dabar vyrus saka, mata ką papriedi mūsų vaiką. Antroji babatuoji buvo, aha, ir aš tavo nunešu. Nunešė antrą vakarą, palika ten vaiką, vėl lomės apnega. Čiūčia liūdė, tyč paliks, čiūčia liūdė, neužmirštus. Vyną gnybų, kitą gnybų, visą. Šiuo. Ir užpašiuoja tą vaiką negyva. Atėjo ta buvo žiūrka, nėtų drabužinyje, ir vaiks jau negyjus, užgnaibiusius. Vienas žmogus į perkūnas. Senovė tų velnių būdavo, visa kuo. Nu tada pa žmogus vaikščio po mišką. Žiūr, atein vienas, sak, kam tu čia dirbi? Žiūru, vienas esu, kam dabar reik daryti? Priimki mane, būkiam, vaikščio, atein perkūns. Ką judu čia dirbat? Galvojam, kam pradėti gyventi kaip? Na tai priimkite mane. Nu prašom, nu tada babum. Dabar žmogus sako, tada bat turim trobus pasistatyti. Dabar tas mišks. Perkūns sako, aš pakelsiu audrą, pradėsiu trankyti, daužyti, medžius viską. Turės man medžių, pasistatys man truobą. Gera, ką pradėjo ūšt, ką pradėjo tratėt viską, ką pradėjo dirbt, skaldyt, ką trat pašalė. Dabar vėliau sako, dabar tau sunešti, mens rantus krūmų šalin, nuneš, sudėti krūvą. Na kaip dabar žmogus pabudavos? Mata, jis nieko nedirb, o mundu vienu. Tu išvertė, aš turiu sunešti. Nu kaip iš čia dabar pabudavos? O jisai pabudavoja truobą. Pabudavoja truobą, dabar reik dirba. Vėl perkūns išskaldai, išdaužo kelmus. Vens išdirbi, iš pucų ten dirba. Užsierugiu, užaugrugė. Dalys mus apgaus. O kaip? Nu kaip dabar dalys mus? Kaip norit? Saka, aš imsiu viršūnės. Nu gera, o ma šaknis. Gera, jų šaknis, o aš viršūnės. Tada ba, nudistruošiu rokų. Atimk šaknis, atiduok man viršūnės. Žmogus turgių, nuspjovi, susimali, skūli, kreskus, kep, jėdi savo išvalgos. Tų kerų, tų važų prisiruovi. Niekur, vidurių tvydės, prašant, niekur denk neturi. Nu nieka, kitą metą palauk, mes jį priemsime. Kando basiesmą, bulvės ir rugyną. Gera, nu tada va mes imsime viršūnės. Gera, sako žmogus, atsimkit viršūnės, aš pasimsiu šaknes. Anu dutų stemblių nusiruovių, susitrupina, susimali. Ir vėl jam bloga, ta žmogus bulvės skurt, kiek, jėdži, ir vėl jam gera. Nu nieka, dabar eisime imtynį, kas katrą nugalėsime. Tada ba susita, katras nugalės, tas paliks. Tada ba eis vens baugyt, perkūns žmogų palykt. Vens, ką pradėjo tratin būdininkus viską. Perkūns tik šmirkšt per langą, į nebėjo, į paliko žmogus viens. Parein vens, į perkūns parein. Nu kap, aš viens paliko, tas pabėga. Nu tada ba eis perkūns baugyt. Perkūns, ką pradėjo trankyti, skaldyti, žaibus kryžių mest. Vens drep,
tik šmurkšt par kaminą, ina bija, ir vėl žmogus vien sėd, anūtų parein, nu tada baigtų mums baugyt. Ta žmogus dabar vaikšta po mišką, galvoja, ką čia dabar padaryt, kaip čia anus dabar išbaugyt, vaikšta, mislyj savo švilpaudams, prieilau, iš kur tu taip gražiai išmoka švilpų? Išmokau, pamokyk į mani, parodyk pirštus, saka, neis išmok, tavo parstuori pirštą, o ką reik daryt? Reik iš čia, saka žmogus, medis praplyšęs, prasuka su kartį, įkeši pirštus, suspaus, suplonies tavo pirštą, įkišta, nebeištrauk, paleisk, saka, paleisk, o kun tu man duosi? Tuosi tokio tagiuką, kad tu pašmokšysi, tai kas bus, tas bėg šalin. Gera, davė ona jam tavo tagiuką, pareins žmogus iš gera šmokšydams, jau vensiu per kūnį jau užpečkyje. Pradėjo šmokšyt, tu tik šmirkšt, šmirkšt per langus, per duris, ina blika, ir palika žmogus gyventi vienas, ir da šiandien tebe gyvena.